Dabar yra 9 valandos, taip tamsu. Ir mes išvažiuojam iš Bergeno į Trondheimą. Yra gauti Norvegijoje daugelį vietų įspėjimai. Taip kad mes dabar važiuosime per kalnus ir apačioj važiuosim. Žodžiu, dabar pradėjom važiuoti E39 keliu iš Bergeno. Kai lauke bus šviesiau, aš papasakosiu, kodėl mes sėdėme būtent čia, o ne savo kemperyje. Ir keliaujam į tokią tolimą kelionę. O dabar mes jau patekome į tikrą žiemą, nors kol kas dar lyja lietus. Jau kalnai mūsų aplinkui. Daivą pasodinam gale, jinai mum padavinėja kavą. Jinai naviguoja iš galo. Jo. Pagal žibintus matosi, kaip stipriai pučia vėjas ir lyja lietus. O čia yra užuovėje plius. Matai, kalnas užuovėje ir vis tiek neša lietų taip su vėju. Įvažiuojame į keltą. Tikimės, kad nepakliūsim į didelės bangas. Dabar. Iš karto jau ir plaukiam. Ar jūs iš karto nuėjo kavos pirkti? Plaukiam pusę valandos ir dabar einam vėl į mašiną. Visi čia? Visi čia. Taip, dabar mums liko važiuoti 8,5 valandas, 580 km. Labai ilgai važiuosim, greičiai nedidelė. Keltų daugiau nebus. Šitas buvo vienintelis keltas. Na, negal mes nusigalvosim. Ir pakeisim maršrutą. Yra pranešta, kad štormas. Didelis labai vėjas, vietom dideli gūsiai, nepamenu kiek, nesakysiu, bet labai dideli. Va čia yra žemėlapis, būtent vėjo gūsių didelis visoji Norvegijoje. Na, keliai kokie nuošliaužos. Oho, čia, tai gerai, kad čia sumirksėjo prieš tai važiuojantį mašiną. Koks potvinis ant kelio, jeigu čia išvažiuotum ant net 80 greičio važiuodamas, tai turbūt jausmas būtų nemalonus. Kas čia galėtų įvykti. Bet ir vėl žiūrėtų. Nu ir čia toliau, va, kokie matot nuo kelio, eina didžiuliai kriokliai. Nu čia dar nedidelis kriokliukas čia tik tai, bet ten buvo tai tikrai gerai, taip įspūdingai. Įsibėgėsiu net 80, čia negali važiuoti, nes leidžiama 80. Jo, greitį čia reikia labai žiūrėti įdėmiai į kelią ir oras, tai tikrai nepasisekė, matomumas labai prastas, reikia būti labai atsargiam. Jo, turbūtėlį noriu papasakoti mūsų kelionės tikslą dabar, kodėl mes važiuojame lengvojo automobilio, o ne su kemperiu, tai tokia tolima kelionė. Todėl, kad mums būtina buvo kelionė būtent šiuo metu, gruodžio mėnesį važiuoti. Ir mes galvojom, labai norėjom važiuoti su kemperiu, bet kelionė užima tik tai 2 dienas. Viso labo mes turim keliauti šeštadienį iki Trondheimo ir sekmadienį grįžti. Tai vadinasi, čia jau ne savo malonumui, bet važiuoti reikia 10 valandų. Atsisiuntus programėlę, vai Veseno, tai yra kelių tarnybos programėlė. Jie geriausiai žino kelius ir jie parodė 3 variantus važiavimo. Va čia, va, būtent šitie visi 3 variantai jūs dabar matote. Ir mes norėjome važiuoti su kemperiu, bet supratom, kad bus važiavimas toksai, nu, be sustojimo, be malonumo. Važiavimas tik atvažiavimas. Mes negalėsim mėgautis tuo kemperiavimu visiškai. Mes ką tik nusivežtumėm savo lovą. Mums net virtuvės nereikia, nes nebūtų laiko gaminti. 10 valandų važiuoti, tai tikrai labai daug yra. Kitas dalykas. Orų prognozės irgi pasirodė mums visai nepalankios. Kadangi va, šitoj programėlėj būtent pasižiūrėjom, nusifotografavau, aš va čia va, ką rodo, kokie vėjai pučia ir kiek daug vandens kritulių.
Vidury Norvegijos, kurią mes turim pervažiuoti, vakar buvo minus 15 laipsnių ir daug sniego. O šiandien jau yra plius 2 ir lietus. Žodžiu, dabar atėjo daug, daug įspėjimų. Va dabar bevažiuojant, Vidai, jeigu galėtum tu nufilmuoti va šitą va. Čia atėjo įspėjimai visi kelyje. Tai rodo, kad tai yra kelias apsemtas. Arba beveik apsemtas, o ten, kur yra nepravažiuojamas kelias, vadinasi, čia jau ant kalno mes važiuojam ir ten yra plikledis ir sako, reikia naudoti grandinės, kurių mes, aišku, neturim. Ir kažkaip tai mes, nežinau, privažiuosim, gal bus jau spėta pabarstyti, o gal jau bus lietus nulyjęs, mes nežinom, ką mes surasim. Ir šiaip tai, jeigu galima nevažiuoti, geriau yra nevažiuoti tokiu oru, todėl kad rizikos daug. Kaip matė, ten yra apsemtų kelių ir krenta ledai nuo kalnų ir nuo tunelių. Mes kiek pravažiavom, ledai buvo nukrytę, tiesiog nespėjom paimti kameros nufilmuot, bet iš po nakties grinai ištirpdo. Ta kaita temperatūros nuo stipraus minuso iki pliusinės temperatūros. Tiesą pasakius, pirmą kartą važiuojam, kada visai nesigėrim Norvegijos gamtą, o tiesiog galvojam, kad tik neuždarytų kelių ir kad ten niekas ant mūsų neužkristų. Kaip išnešti vaiką kaimą? Taip, mintis vat viena, nes gerėtis, nu nėra, čia yra rūkas, yra lietus. Šeštadienis eismas nėra labai intensyvus, nu, bet pakanka dabar, ryte buvo mažiau. Bet dabar mes turėsime pakilti ant kalno ir, nu, duok Dieve, kad pakiltumėm. Čia biškį jau plaukiam. Ir yra daug tokių kelių, keliuose tokių ruožų, kai reikia beveik sustoti ir iš lėto palengva pravažiuoti, nes kelias visiškai būna užpiltas vandeniu. Žodžiu, nuvažiavus beveik pusę kelio, nepilnai pusę kelio, pamatėm užrašą didelį, kad Strind kalnas yra uždarytas. Per jį reikia pervažiuoti, nes ten turbūt, kad plikledis supratom pasikeitus temperatūrą. Ir tada labai staigiai, va čia, perplanavom savo tą sekančią kelionę, tiksliau, likusią dalį kelionės būtent pakrantę važiuoti. Nu, ne visai čia pakrantė, E39 keliu. Teks imti keletą keltų, dar nepažiūrėjau kiek. Laiko prasme ir kilometrų, tai mums bus tiek pat laiko, kiek važiuoti per tą kalną, bet kilometrų bus žymiai mažiau. Mes sutaupysim kilometrų, kadangi keltas bus, nu, kainuos truputėlį brangiau. Dar vienas keltas ir mūsų laukia dar 3 keltai. Dabar vat nusukom. Alesundas mums liks kairiai pusėj, dešiniai pusėj yra Geirangeris. Mes važiuojam, laikomės dabar Moldės krypties, bet visą laiką mane Google'inė navigacija, Google'as veda vis tiek per tą kalną, kuris yra uždarytas. Ir aš dar radau kameras, vat, kodėl mes nusukom, o nevažiavom būtent per tuos kalnus. Tikrai šlagbaumas, bet čia pasižiūrėkit, yra šlagbaumas uždarytas, todėl kad kelias slidus. Ir yra reikalavimas pastaba pridėta, kad reikia naudoti grandinės. Tai aš suprantu, kad ten galbūt kažkas ir stebi su grandinėm, tik ir praleidžia, nes ten yra pakilimas toks status į kalną. Mes, žodžiu, pasisekėme. Rizikavom ir nenuvažiavom. Gal jo, aš manau, kad būtumėm apsisukę, todėl kad mes neturim dygliuotų padangų ir neturim grandinių. Grandinės pas mus yra, bet jos nuo kemperio per didelės šitam automobiliui, taip kad... Bet dabar yra vėl pakilimas, žiūrėk, ir vėl mes kažkur kylam. Graži žiema. Prasidėjo. Iš pavasario į žiemą vėl įvažiavom. Važiavom ir dabar kažkaip reikės bandyti pravažiuoti. O gal palaukiam, gali būti nuo frakasta, ar jau? Ne, tai čia vanduo bėga, jisai gerai, pravažiuosi. Ne, žinau, gali būti gerai, gerai, važiuok, neįgriauš, taigi vanduo ne. Ne, stop. Daiva išlipo pirma, patikrins kelią.
tau dabar reikės čia paprasčiausiai per priekį prašokti ir viskas. Jo, jo. Va taip ir važiuok pas mamą, va tiesiai. Nestabdyk. Va čia gerai, aha, prasidėjai. Va. Dai, va. Mergina savo. Važiuos. Man reikėjo iš lauko nufilmuot, man ne iki to buvo. Aš sakiau, kad kai reikia, tai galėjau paimti. Nu, čia buvo visa laba sniego nuošliauža tokia. Vietiniams jinai matyti įprasta ten ta mašina, kur stovėjo mergina, sėdėjo viduje, tai tik šipsojas. Kokia vėl nuošliauža, ar kas čia? Ne, jisai čia paprasčiausiai turbūt valo. Neskubėk, neskubėk. Važiavom kažkokį gražų miestelį, nežinau, net pavadinimą. Kaip Strand vadinasi? Stranda. Stranda. Pasipuošęs kažkur, ne čia nusukom, ar teisingai? Oi. Ai, čia mes į keltą jau atvažiavom dabar. Jo, bet mes pravažiavom posūkį. Čia labai įprasta Norvegijai. Važiuoji, važiuoji, žiūri krantas. Ir tu turi važiuoti į keltą. Mes ant įgaunamės. Čia dabar mūsų laukia trečias keltas. Žiūrėk, laiką rodo kokį. Laiką 16 valandą, taip. Mes turim lygiai pusvalandį laukti. Trečias keltas su tokia žvaigžde. Beliks mums du keltai tik tai. Pusė penkių, jo, o aš visai galvojau, kokios 8-9 valandos, mums dar važiuot labai labai ilgai. Kažkoks miestelis čia, nežinau koks. Nu, jau daugiau mes kaip pusė kelio nuvažiavom. Bet yra taip šlapia, nu, nepaprastai šlapia, nors visi pasipuošia, tokie gražus namai, visi kalėdiškai, nu, tikrai fantastika, bet lietus lyja. O neseniai buvo šalta, neseniai buvo čia daug sniego ir buvo šalta. Taigi mūsų kelyje yra 5 keltai. Iš tų 5 keltų mes jau plaukiam 3 kartus. Ir dar 2 keltai laukia. Ir va čia ir yra mūsų daugiausiai suvalgyto laiko. Čia yra šitas maršrutas, mažiausiai kilometrų, bet daugiausiai laiko. Todėl, kad reikia arba palaukti, paskui plaukti su keltu. Šiandien yra šeštadienis ir keltai plaukia rečiau nei eilinio darbo dieną. Ir plus dar žiema, irgi rečiau vasarą ir darbo dienom, aišku, jų yra dažniau plaukia. Bet mes jau važiuojam, mes negalim jų suplanuoti, mes važiuojam kaip gaunasi, nes kartais reikia pristabdyti labiau. Paspaus praktiškai turbūt ir neišeina nieko. Gal dažniau tik pristabdyti. Truputėlį per vėlai atvažiavom, jeigu 5 minutėm anksčiau būtumėm suspėję. Dabar reikės pusvalandį palaukti. O ten tolumo išviečia Molde. Ir keltas taip gražiai išplaukia. Nu va, mes ir vėl turim pauzę. Truputėlį. Nieko tokio, palauksim. Pas vidą pyragėlio pauzė. Nusprendė suvalgyti paskutinį pyragą. Keltas atvažiuoja, maistas baigėsi jau, o mums dar važiuoti kelias valandas. Vida susitvarkė plaukus po kelionės. Pusę valandos plauksim, atėjom biškutį pasėdėti. Čia mūsų paskutinis 5 keltas. Jau sapnuosis turbūt šiandien keltai. Tronheimą su sniegeliu. Dabar yra apie 20-10.
važiavome mes beveik 13 valandų, įskaitant su visais keltais. Ir tikslą, šiandienos tikslą mes jau pasiekėm. Čia pernakvosim Trondheime ir rytoj bus labai irgi įdomi diena. Tikimės žiūrėsite toliau ir sužinosite, kodėl mes čia atvažiavom. Ir tarp kitko rytoj mes turime grįžti atgal į Bergeną ir nežinome dar kokiu keliu važiuosim. Taip kad iki atsisveikinam šiandien, o rytoj vėl pasimatome iš ryto. Važiuojame šiandien iš Trondheimo. Kaip matėt, pravažiavom slidžių kelių, žodžiu, supratom tą, kad Trondheime, ko gero, ten jis niekas nebarsto žiemą. Ir gavosi taip, kad kai pradėjo lyti lietus, pasidarė tokia čiožykla, prie katedros čiožykla. Ten, kur mes nakvojom, irgi mieste čiožykla, žodžiu, visur. Ir mes dabar važiuojam truputėlį čia. Žodžiu, mes atlikom visus savo planuotus reikalus ir išvažiuojam iš Trondheimo labai vėlai. Jau yra 12, pirma valanda beveik, bet mes jau biškį pravažiavę esam. Ir važiuosime šiuo metu kitų kelių, važiuosim per Lillehammerį. Pasitarėm čia su vietiniais žmonėmis, jie patarė mums būtent šitą kelią. Va, išvažiavome kelią, E6, laikomės Oslo krypties. Ir tikimės, kad čia bus labai viskas gerai. Galėsime ir greičiau, ir lėčiau pavažiuoti. Taip, vairuoja šiuo metu Vidas. Arijus šiuo metu prižiūri savo pirkinį, kurio dabar niekaip nesimatys, bet sustojamės jį būtinai parodysim. Sniego vis daugiau, taip ir rodo orų prognozės, kad snigs. Čia turbūt visada būna žiema šitoj vietoj Norvegijos vidury šalies. I've never been known for my cautious side. You should know that I'm well aware. I don't want thinking of this over, so let us just do my love and see where. Ну дарик, ей шалта labai turbūt čia. Niekinčia nepadaryti. Taigi Lillehammeris kairėje pusėje. Čia labai šalta, šalčiausia visoj mūsų kelionėj. Šalčiausia vieta Lillehammeris, -6 laipsniai. Bet kelias užtat puikus. Kylam, bet vis dar kylam. Ties Lillehammeriu iš E6 kelio nusukom į dešinę. Nepamenu, koks čia yra kelias, bet dabar kylam į kalną. Tai nuo jūros lygio praktiškai kylam jau 500 metrų, jau virš 500 pakylam. Kelias tik nuvalytas, visai nepabarstytas. Visi tie valstybinės reikšmės E6 ir greičiausiai bus E16, jie prižiūrimi yra, nuvalyti ir galima važiuoti tikrai. Bet va, tokie va, apvažiavimai, nutrumpinimai, kur reikia nukirsti biškį kelią tais mažais keliukais, tai jie tik tai nuvalyti yra. Geriausiai, jeigu su kemperiu, tai turėti arba dygliuotas padangas, arba kartais reikia naudoti grandinės. Yra kažkuriais metais mes taip iš Oslo važiavom į Bergeną ir pasirinkom kelią trumpiausią. Ir paskui pasigailėjom truputėlį, nes buvo tik nuvalytas. Sodėgytė kaip pizgina. Šuva mėgojo pusę kelio, daugiau kaip pusę kelio. Viskas dabar nori žaisti. Bet važiuoti kol kas matosi, jai labai patinka. Ir žaidžia dabar abu.
taip, šuva gerai jaučiasi mašinoj, labai gerai jaučiasi, pratinasi jo prie kelionių. Prie kelionių su kemperiu pratinasi Bela, taip? Pidas norėtų irgi pažaisti, bet jam tenka vairuoti. O kelias tai dabar jau visai geras, šlapias. Kaip pavasarį. Čia važiuojam dabar E16 keliu. Pilni įspūdžių iki namų jau nebedaug liko nuvažiuoti. Jau turbūt supratote, kad mūsų šio video tikslas ir buvo parodyti, kokie yra Norvegijoje keliai žiemą. Norėjom kuo daugiau įdėti atkarpų kelio, kad galėtumėt susidaryti įspūdį. Galima keliauti ar ne. Su kemperiu matėm keletą, tai pat labai nedaug. Greitai bus ilgas tunelis, 24 km. Kaip čia šilta, kaip vasara. Man toks jausmas, kad aš kažkur Ispanijai dabar būčiau iš viso. Tai čia tokia šiluma yra. Aišku, dulkių daug. Mes po 9 valandų kelionės truputėlį čia sustojom prasimankštinti. Ir pašūkauti. Koks aidas. Taigi, čia yra Lerdal tunelis, 24 km. Kas esate važiavę, kaip jums? Patinka tokie ilgi tuneliai? Mums nelabai nuobodu. Pliusas, kad žiemą ledo čia nėra. Ir šilta yra. Ir čia dar tomisiai toksai išskirtinis, kad čia yra trys tokie gražūs apšvietimai, trys zonas, kur galima trumpam sustoti. Eina jau į pabaigą mūsų kelionę. Ir mes norime tarti iki sekančio karto. Iki!